būtų galbūt viso šio pasirodymo Eurolygoje sezono? Ką aš žinau, koks rezumė, 1-9, nu, kiek 3-4 varžybos, minus 20 ir daugiau, tai aišku, tai gal kažkiek ir neatspindi to kaip žaidėm, kaip galėjo susiklosti ten laimėjus vienas varžybos ar kitas, nes tikrai galėjom neblogai žaidėm ir atmetėm nuo minus 20 su Makabiu namie, neblogai žaidėm Zagrebe, Belgrade, neblogai žaidėm Atėnuose, bet tų pergalių nepaimėm taip, kad ir esam ten dabar, kur ir esam. Sakykim, šiandien blogai žaidėte, kodėl tai buvo, tai kažkoks matematikos visiškai nebuvo, ar ta pradžia varžovo išmušė? Ne, tiesiog prastai labai pradėjom varžybas, leidom jiem lengvai įmesti, kai pradėjom 10-0, žaidėm namie, tai yra tikrai blogai, jie įmetė lengvus, mes savo neįmetėm ir tos varžybos kažkaip tokios išėjo ir net tiesiog reikia jas pamiršti dabar tą Eurolygą, nu ką, jinai baigės, nu, nieko čia mes dabar nepadarysim, reikia žiūrėti, kas liko priekį, nes dar pusė sezono. Kalėdos liūdnas bus Ryto ir gerbėjams? Na, priklausom nuo sekmadienio, aš manau, vis tiek, Eurolyga vis tiek jau baigės, sakykim, čia prieš 2 savaites grubiai, tai manau, kad gerbėjai apsiprato kaip ir mes su to, bet aišku, dabar yra svarbesnių varžybų ir tas pats Eurokopas, tas pats Žalgiris sekmadienį yra labai svarbus ir stengiamės kažkaip sportuoti, pasikeitė, sakykim, atėjus naujų trenerių, atėjus pasikeitė specifiką treniruočių, tai manau, kad tai išeis į naudą, tai be abejo, man reikia laiko, nes tiek ta psichologinė, manau, tiek ir psichologinė, tiek ir fizinė mūsų, sakykim, ta būsena nebuvo pačioj aukščiausiai, ėjom žemyn, o dabar mums reikia vis tiek kažkaip sugebėti eiti viršų. O kaip ta specifika pasikeitė? Na, sakykim, nuo sakyčiau, lengvų ir net kartais labai lengvų treniruočių, perėjom prie sunkesnių ir sunkių, kaip, sakykim, prie tas, kiek čia turėjom tas 3 dienas, tai manau, mums to reikia, nes nu, atsiduoti tiesiog reikia, nes dar 5 mėnesių sezono, tai manau, kad tai bus į naudą. Martynai, žiūrint, kad dabar Žalgirio Ryto pajėgumo, tarsi 2 skirtingi kovotojai, skirtingo svorio. Na, viena patenka tarp 16, jis lieka dugne. Ir plus vat, paskutinės rungtynės tokios emociškai jam galbūt labai teigiamas ir neigiamas. Ar gali kažką per porą dienų pakeisti ir na, visiškai kita komanda išėti žaisti per Žalgirį? Na, tai žino, tos varžybos tai yra visai kitaip negu kitos paprastos varžybos, tai vis tiek duodė jau visą, ką turi, kad ir, gal jie dabar žaidė vakar išvykai, šiandien grįžo, išėjo top 16, vis tiek, manau, kad jie emociškai, manau, irgi yra kažkiek išsikrovę, bet turbūt tikrai jie norės laimėti, nes jie yra 2 kartus pralošę LKL, taip kad jie mums pralošę nebegali, taip kad jie tikrai bus pastrengę, o mes šito mums liūdėti nėra dabar, sakykim, dėl ko neleimamos varžybas pralošėme, ką reikia išsimiegoti ir pasiruošti to ir žaisti, ir atiduoti, kad galime, tada žiūrėti, kas bus sekmadienį.